Sveiki, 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 čia su Mutės pažais Duke Nukem Forever naujausia, nelabai naujausias DLC. Woohoo! I'm back, baby! Nu, pažiūrėsim visai kietą intro, jūs man labai patinka perteikė Duke Nukem 3D epizodus. O pati pradžia ant stogo. Sukti zabaras. Bubys! Jei, su atominiais ženklais. Kitas levelis. Eat shit and die. Bosas. Kosmose. Labai puikiai tos lygis atsimenu, nes tikrai nekartą esu peržiūrėjęs. Duke Nukem 3D. O čia iš Atomic Edition. Vėl bosas atrodo. Jo, bosas. Nu. Ir galiausiai paskutinis bosas. Duke Nukem 3D. Kodėl kitą paskutinį nurodą, tai nežinau. Nu tikrai kietas intro. Neturi nieko prikeišti per daug šitą grafą. Labai gerai peitika. Taigi, aš sumaišiau pažaisti vienkartinį video su Duke Nukem Forever DLC. Nu, welcome with content, a doctor who called me. Taigi, ilgą laiką nebuvo tikrai nulaužtas. Žiūrėjau, prieš metus dar kažkada nebuvo, tik nesiniai atsirado. Buvo įveikingas sutapimas, kad buvau pasisintęs vokišką versiją, galvo. Visi, kad aš esu baigęs universitete, kad mokinaus anglų ir vokiečių kalbas, o gerai. Neleis tos kalbos užmiršti. Bet Diukas ir ten pagrindinis blogytis nešneka, nesigirdi. Visa kita vokiškai yra garsinta, tai what the hell. Taigi ir pasisiu anglišką. Kadangi jau perėjau ir galėčiau sakyti, kad yra visai geras. Atsidarė dar naujas atsidingo lygis. Buvo tik piece of kick, that's rock. Ir Demon Good. A ne, buvo, tik dabar atsirado Demon Good. Ir Duke Incarnate. Kangetsa. Na, pabandykim ant to. Visi kažtai bus ankartinis video, gal nenumirsim. Smagi dainelė, intro. Ne, intro. Pravimuose. Taigi, šis DLC yra žiniai daugiau subalansuotas, daugiau sufokusuotas, humoras žymiai geresnis, nebe toks bjaurus ir pasišlyktėtinas. Taip, Duke Nukem žaidimai visą turėtų tokį humorą, seksistinį, bet visą tam būdų ant tokios ribos per originalų žaidimą Duke Nukem Forever. Tai jam tikrai apžymiai viską persidė, persistingė. Jei, Duke Nukem Forever pabaiga. Čia dar taip pat turėtų priminti Black Ops pradžiai pirmos dalies. Kažkas tokio. What the hell? Where am I? Kaip pratvišiai reikia, neaišku. Yes, we don't need him anymore. You're free to terminate the patient.
Yay, quick time event! Suck it down! Oh my, you really are set on staying alive, aren't you? Funglies. Šimtas šūdą. Taigi, šis DLC yra tikrai geresnis. Galim užtrukti nuo 4 iki gal 6 valandų peisį. Yeah, bitch! Daug kas labai išpeikė tą Dukingum Forever, dabar sakyčiau, nu tikrai nėra blogas pytis, sako. Taigi mes bendraujam. Žinoma, blogėtis yra iš pirmų dviejų dalių, kas yra tikrai smagu prisiminti šį nekšelį iš dviejų su šomis lengvučių platformerių, bet yra tie minusas. Šitie lygiai yra ištraukti iš pagrindinios kampanijos Duke Nukem Forever. Tai ten, kaip žaidė, tikrai jautėsi, kad kažko ten tikrai trūksa. Na, tikrai daug to trūksta. Dr. Proton, you're supposed to be dead. So I was, but you'll see what I've become soon enough. Čia niekas atrodo nesudaro. Turi mini čia. Authorization failed. Access denied. Jei, interaktyvumas. Jei, interaktyvumas. Jei, interaktyvumas. Grafika gal čiut geresnė atrodo. Nes dar yra ir šita. Su tais, yra įrašyta su tais pečiais, kaip tekstūras dažiau atrodo. I'm gonna find you, Proton. Čia medikės, bet yra tam skirtas, kas suras iš tą kodą. Don't forget. Keep it in a safe place. Yeah, yeah. Bet čia įvedam kodą. La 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 la. Pinkelma vis trys. Authorization successful. Oh my, thank you. Yes, vyras. Jo, kilnų viršoje bus loading screen. Jep. I kill him, Jimmy. I go where he please, and I please where he go. Frazė iš Duke Nukem Manhattan Project. Oh wow, geri patarimai. Ir kaip ir visai jėkingų, jeigu pasakai kažkur nukritai, tai tikriausia tavo kaltė. Taip dažniausiai ir būna. Taigi, sakiau, viskas subalansuota, žymiai įdomesnis DLC. Ir humoras toks kurbiškesnis ir lygiai ir tokia. Tai man patiko. Nu. Da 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 da. Mes turim Duke Vision. Aaaa, čia tipo naktinis matymas, bet toj bevariai padarytas. Skauda akis. Bėgam. Mes kukyt, jukai. Against the mountain and it moved for you, did it? I knew you wouldn't disappoint. No matter, I'll deal with you in due time. In the meantime, I have a few friends for you to play with. Do play nice now, won't you? Svarbiausia, kad tų robotų nėra.
pamini, ką jūs būna deiviai ir tokie robotai. Reikia ne čia įdė. Jei! Patinka, kad ir tos pirštinės su tai ženklais gražiai atrodo. Ta salė dar tikrai jautysi vietinius grafiškai gražiai atrodo. Tikrai neblogai. Kitur rodė. Jei! Kai žaidžiu tą vokišą versiją, tai eina par garso nustatymus. Ten būna muzika, specialiai garsai. O, norit petos. Pykčio. Va. Jep. Ten būna, kad dvi pašnekėjimas, jeigu pasigarsinė, tai pasako kitam frazę. Tai buvo jūsų su vokiškų tokiu akcentu. Hell to the king, baby. I have iron of steel. Vokiš paskio, I have ball of steel. Čia jas maginas. Užgesinam. Jei, puzzle. Kas čia? Time to blow shit up. Ai, taip pat esu pasidavęs, kad būtų keturi ginklai inventoriai. Nes paštai originaliai buvo du, labai durnai čia buvo. Nes grinai, Call of Duty stiliaus padarė, kad oi, du ginklai, tai aš kažkiau. Kai tu ginkas turėjo būti čia sugrįžimas prie old school šaudyklių. Tai čia vienas iš didžiausių minčių buvo. Bet nieko nesijaudinkit, visą tai labai įsamiai. Apsidėlsiu per elektros perkyjo. Jo, čia yra Expanded iš Duke Nukem 3D. Ir čia turi būti problema. Nu jo, nemeltai sunkiausia, beveik sunkiausia žaidžia. Jo, tas Expanded turėtų padidinti priešai tada sprogtą, bet čia jis tiesiog mirksi. What? Time to blow shit up. Time to blow shit up. Dažniausiai už tavo nugaras apriuzuojas. Ir jei, fizika. Labai panašus ginklas, tai gan labai lengvai susimaišyti, bent jau man tai buvo.
Šitai vietai muzika tikrai neįspūdinga, labai generic. Paštauka. Kada pabūja šūnį. Shit! Taip. Čia yra atsikraunti sveikata. Bet ją galim pasididinti visokiais būdais, pavyzdžiui, žaidžiant pinbolą. Taip, pasididinti ego, triuko ego. Ar ypač pasitenkinai kažkaip vėl sveikavo, kad jie. Whatever. Kur dabar nesiniai dariau tą execute smūgį. Tai jis atpūlo iš tavo visą sveikatą. Tai labai naudingas kovos ypač jie. Aš šukinėjau labai žemai. Au, au. My bomb Suck it down. Suck it down, bitch. Patrži masku. Oh, ne. Yay, Ripper! Nu. Yay, kitas. Skrynas loadingo. Čia labai viena jokinga vieta, kur planuoja Duką. Spoileris! Ei ten riešneki visim skirtingom kalbom užsienio. Dukas, pavyzdžiui, vokiškai, itališkai, ispaniškai. Ir tai tikrai jokingai. Tas frazės perkikiuoja. Kind of tickles. Low vision. Low vision. And erectile dysfunction. Dysfunction. I don't need laser hair removal. Ai. Laiku. My eyes. Cost like bitch.
That was close enough to shave my balls. Mes galim ir labai ilgai. Yeah, yeah. Kiaušus. I'm from Las Vegas, and I say kill 'em all. Bet aš šiandien. Lazeriukai iš dipnikim klidį. O tokie. Pamenu, kad jas nuraidė. Iš klidį. Jėčiu. Reikia čia užlipti viršų. Jep, tavo tokie. Tokiais būdais pasidinė. Your ego. Šiaip ego ne viena... Ne pirmas dalykas, kur atsirado ego. Tai yra per Manhattan Project, per Land of Babes. Viskas baros. Na, aš jau tikniką. Čia bent jau lūpų animacija normali. Bet kitur tai buvo... Jei, vėl. Kalbaunų kiruose. Mhm.
Jo, alus atsigėdė, būni. Nepažeidžiamas, bet labai vaizdas savo sušudinėja. Išgeri steroidų, tai kurį laiką irgi esi nepažeidžiamas, bet tik gali kautis rankomis. O kolodžiuk yra visai geras dalykas. Numeta duko imitaciją, o pas pavyzdį nematoma, tai labai smagiai irgi atrodo. Galbūt sprogai išmėgim dabar. I like it. O, bet jis nevyks ant robotų. Tad bent iš tikros bent jau sumažinu. Nu, paik. Phase 3, that's when I kill you. Šaudau, bet jo. O, oh, wow, tas geriausias shoot your enemies in the face. Equipment means more ass kicking. I doubt you'll live long enough to see phase 3. That's when I kill you. Tai to varikliukas. Yeah! Bitch! Rain in blood, baby. You've got a lot of guts. Let's see what they look like. Viskas.
Jep. Na jo. Šitų didžiųjų link, kiek nori šovinių ir jie tavo niekas nepaiks. Jep, iš tos krūvos irgi. Tikrai aš pasigendu. Vaistinėlių ir normalesnės sveikatos, o RPG. Ir su toletu susveikinsim. Kolo dyrk. Reikia eiti ten. Oho, kas kvienio atvarinėje. Pronko. Spinė ant spriger. Ir muš mane, bet kai sniega tikriausiai yra. Bobeikės mylė teigų žudo. Tokia spriger, kad duoti skudurus, ateinsi tizą kubą. Ir pis jai visoms į galvas. Bet... Yeah. God, it's another one. Don't shoot me. Wait. You understood? Is it the real Duke? The real Duke? Oh, thank God. You have to save me. The control panel is on the other side of this door. The whole place is on lockdown, but I think I can get us out of here. Make your way around and hurry up. All right. Sit tight. Yeah. Not for long. Yeah, it was puzzle section. Jo, po negaliu pro čia praeiti. Come on. Taigi, tiek norėjau parodyti, čia nėra geriausios vietos kol kas žaidime, vėliau yra tikrai geriau. Taigi, tiek šiam kartui, laukite kitų mano vaizdo įrašų ir iki susitikimo. Come get some.